Kulverstukas eina į mokyklą. Kurgi Kulverstukas? Juk jis turėjo mane pasitikti. Nešikia! Iš jūsų už keturias vietas. Atleiskite už tris. O aš? Teisingai. Prašom. Sveikas, Kulverstuk. Kodėlgi tu manęs nepasitikai? O aš nežinojau, kad tu atvažiuosi. Ar tu gavai mano telegramą? Žinoma, gavau. Štai į tavo telegramą. Palauk. O tu sukeisk vietomis. Šaunuolis. Tu tik pažiūrėk, Gena, kokia jį graži. O tu ją skaitėj? Ne, aš laukiau, kol tu atvažiuosi ir perskaitėj. A, vadinasi, tu nemoki skaityti, Kulverstuk. Nemoku, Gena. Na, tau pasisekė, Kulverstuk. Juk rytoj rugsėjo pirmoji. Nu ir kas? Taigi, rytoj prasideda mokslo metai. Tu eisi į mokyklą ir ten mokysies. Supratai? O, supratau. Tai puiku. O ką, ta idėja? Ir aš eisiu į mokyklą. Nuspręsta, pradedu naują gyvenimą. O kai baigsiu mokslus, ateisiu į zoologijos sodą ir dirbsiu tavo pavaduotoju. Ne, Kulverstuk, ne, niekada. Tau negalima pas mus dirbti. Kodėl? Kodėl? Tave suės. Oi, mes visai užmiršome mokyklinę uniformą. Kągi daryti? Šioje parduotuvėje mes viską ir nusipirksime. Aš įsiklausau. Mums labai reikalinga mokyklinė uniforma. Jūsų dydžio nebuvo atvežta. Niekada.
tai jam reikia uniformos. O tokio dydžio nesiuva. Manęs dabar nepriims į mokyklą. Priims, būtinai priims. Sveiki, skubiai reikia mokyklinės uniformos. Labą dieną, berniukui ar mergaitei? Nejaugi aš panašiai berniuką? Ne, bet jūs nepanašiai į mergaitę. O į ką? Na, greičiausiai į senelę. Storžėms, tamsuolis, duok uniformą. Labą dieną. Labas, labas. Ar galėčiau pasikalbėti su mokyklos direktoriumi? Sveiki, aš direktorius. Vera, aš vadovauju gyvajam kampeliui, o čia vėžlys ir varna. Aš jums atvedžiau kulverstuką, kad jūs išmokytumėte jį skaityti. Ir rašyti. Taip, ir rašyti žinoma taip pat. Mes negalime jų nieko išmokyti. Pas mus remontas. Kaip tai remontas? Rytoj juk rugsėjo pirmoji. Vaikai turi mokytis. O jeigu staiga jiems kas nors nusiųstų telegramą? Būtent. Remontas. Larisa, pirmin. Tuoj jie man pašokinės. Skubus remontas. Gerai, bet mes neturime gyvosios gamtos ir darbų mokytojo. Aš būsiu gyvosios gamtos mokytojas. O aš darbų? Aš išmokysiu vaikus daryti laidyklės ir valdyti visas transporto priemonės. Ir lėktuvą. Jeigu aš jį sugebėsiu, gaut?